ūkiuose besikaupiantis gyvulių mėšlas – pagrindinis amoniako emisijos šaltinis Baltijos jūros regione. Mokslininkų tyrimų duomenimis laikomų gyvulių neigiamų įtaką aplinkai galima sumažinti, naudojant inovatyves mėšlo ir srutų tvarkymo technologijas. Viena tokių daugiau kaip 10 metų Danijoje naudojama srutų rūgštinimo technologija. Daugelį Europos šalių tai nauja praktika, o štai Lietuva pasiekė pirmoji srutų rūgštinimo technika iš Danijos, skirta srutas rūgštinti prieš paties paskleidžiant laukose. Tai yra technologija leidžianti atlikti keletą darbų vienu metu. Tai pirmas darbas tai yra ekologinis darbas, kuris danams yra labai svarbus. Tai yra amoniako kiekių mažinimas į vandenį, į orą išmetamų. Antras dalykas tai yra trašos, tai amoniakas surišant su sieros rūgštim gaunasi papildomas azoto kiekis. Ir trečias svarbus dalykas tai yra būtent tų pasėlių apsauga, kadangi priešingai negu kitos sistemos leidžiančios sumažinti amoniako emisiją, šios sistemos nežaloja visai, sakykim, taip žaliojo patalo. Tai yra, ar tai yra pasėliai, ar tai yra pievos, ar tai yra runkeliai cukriniai, kas pastaruoju metu populiarėja, tai leidžia apsaugoti būtent pasėlius. Šis srutovežis yra vienas iš kelių, su kuriais bendradarbiauja būtent rūgštinimo sistemos gamintojai. Ir jame įdiegia savo papildomą įrangą, kuri leidžia maišyti srutas su rūgštimi prieš pat išleidžiant į pievą. Rūgštinimo sistemos pagrindas yra šitas agregatas montuojamas traktorius priekyje. Tai yra sistema, kuri kabinasi ant traktorius tritaškės pakabos ir valdoma elektriškai ir per izobus traktorius terminalą valdoma nuotoliniu būdu. Ta įranga susideda iš dozavimo sistemos, iš rūgšties rezervuaro, naudojamas standartinis plastikinis konteineris. Toliau yra valdymo sistema, vandens bakas bei mikroelementų bakelis, kuris leidžia papildomai telpti mikroelementus ir kitus priedus, leidžiančius mažinti kvapą arba tiesiog kaip papildomus mikroelementus tręšimui. Maišymo renginys yra viršui, tai būtent tuo skiriasi šita talpa nuo standartinių talpų, nuo srutovežės, sakykime, standartinių, kad čia prasideda maišymas. Maišymas, dozavimo voštuvai ir šita sistema yra valdoma iš traktorius automatiškai. Kiekvienoj šitoj, reiškia, išpurškimo sijai yra pH davikliai. Tai viskas, ką reikia operatoriui, turi nustatyti, išsimatuoti, koks yra pH srutų ir po to nustatyti, koks turi būti pH išliejamas ant žemės. Ir sistema dozuoja sieros rūgštį automatiškai. Įsiurbimo kranas arba įsiurbimo strėlė, tai reiškia, kad šitas srutovežis gali įsisiurbti iš lagūnos, arba dar yra vienas prisijungimo taškas, tai yra galima cisterną užpildyti iš išorinių siurblių arba iš kitos išorinės cisternos pervežėjo, vadinkim, kad pagreitinti darbą. Mes turim specialias padangas žemos lėgio bei labai didelio diametro ir todėl lėtimos į žemę plotas yra didelis, todėl suslėgimas yra minimalus. Šita cisterna yra pagaminta pagal ES reikalavimus, todėl jinai turi orinius stabdžius. Dėl patogumo, dėl manevringumo yra vairuojama galinė ašis. Kad Lietuvos sveikatos mokslo universiteto gyvulininkystės institutas įsigijo įrangą srutų rūgštinimo, tai kai srutos rūgštinimas lauke, asmuo, operatorius traktorių, kuris vairuoja traktorių, turi išklausyti specialų kursą, išlaikyti egzaminą ir gauti specialų leidimą. Tai Europoje vadinama ADR licenzija, teises. O toliau mes dar turim įrengti aikštelę sieros rūgšties laikymui specialią, atitinkantį visus kenksmingų medžiagų laikymo reikalavimus. Ir žadam šią įrangą įsigiję, ją pradėti naudoti ateinantį pavasarį. Tai srutas parūkštintas laistyti ant vasarinių miežių, vasarinių avižų, toliau žieminių kultūrų, tai žieminių miežių. Ir labai didelį dėmesį skirsim ganyklų tręšimui. Kaip minėjau, šio projekto metu atliksim ir lauko bandymus. Tai laukus suskirstysim į atskiras, reiškia, per pusę bus laistoma
parūkštintom srūtom ir neparūkštintom ir bus palyginama, kaip parūkštinimas, kokią naudą duoda parūkštinimas dėl javų derlingumui, žolės derlingumui, žolės masės kiekiui. Ir kaip minėjau, dar naudosime srutas tai pagrindę galvijų, nes ūkis eksperimentinė bazė, gyvulininkystės instituto ganėtinai didelė, turi apie 750 hektarų žemės, laiko dabar daugiau kaip 600 vienetų su prieaugliu galvijų, tai žadam naudoti daugiau kaip 6000 kubinių metrų srutų iš galvijų. Taip pat dar žadam panaudoti tiek pat srūtų, tiek pat kubų srūtų iš kiaulininkystės fermų ir tuo pačiu, panaudojant tą technologiją, žadam sumažinti naudojimų mineralinių trąšų kiekius. Tai jeigu paskaičiuojant bendrą azotą, ką panaudosim parūkštintas srūtas, tai mes bent preliminariai paskaičiavom, kad galim sutaupyti iki 30 000 eurų trąšoms pirkimui. Tai toks būtų ekonominis efektyvumas. 2016 kovą 10 šalių aplink Baltiją pradėtas įgyvendyti tarptautinis projektas Baltijos rūtų rūkštinimas. Jo siekiama ne tik Baltijos jūros regiono ūkininkus supažindinti su naujausiomis rūtų rūkštinimo technologijomis, bet ir skatinti jas diegti savo ūkiuose. Projektas Baltijos rūtų rūkštinimas yra vienas didžiausių tarptautinių projektų, kuriuose šiuo metu dirba Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba. Projekte veikia per 20 partnerių iš 10 šalių, tarp kurių ir partneriai iš Baltarusijos bei Rusijos. Projekto partneriai yra suplanavę investicijas į srutų rūkšnimo technologijas už 1,3 milijono eurų. Konsultavimo tarnyba šiame projekte yra atsakinga už srutų rūkšnimo technologijų bandymą laukuose. Tačiau projekto rezultatas nebus tik šių technologijų ekonominis pagrįstumas ar jų poveikio aplinkai vertinimas. Projekto eigoje bus pateiktos detalios galimybių studijos apie srutų rūkšnimo technologijų plėtros galimybes kiekvienoje šalyje. O projekto pabaigoje rekomendacijos bus pateiktos žemės ūkio politikos formuotojams, kaip ši technologija galėtų prisidėti prie aplinkosaugos standartų užtikrinimo. Svarbu paminėti, kad visi projekto partneriai yra suinteresuoti nešališkų srutų rūkštinimo technologijos bandymų. Daug diskutuojame apie rezultatų vertinimą ir interpretavimą. Jau šiandien galime pasakyti, kad partnerių kūrybiškumo dėka ši technologija mums atsiskleidžia naujais naudojimo aspektais. Lietuvoje projekto metu bus išbandomas dvi mėšlo rūkštinimo technologijos, tai viena jų išskleidžiant, paskleidžiant mėšlą žarninius skleistuvų, bei rūkštinant mėšlą mėšlydėje. Danijoje 15 metų naudojama ir bandymais ir praktikai rodo, kad yra per pusę sumažinama azoto nuostoliai, o tai yra labai svarbu ir aplinkai, ir ūkininkam, pačiam ūkininkui, kadangi jisai sutaupo trąšų. Kalbant apie rūkštinimo technologiją, tai yra gana paprastas dalykas, kaip azotas yra keliose formose. Yra amoniakinis azotas, kuris išgaruoja ir būtent iš žemės ūkio amoniakas daugiausia teršia gamtą, vandens šaltinius. Pridedant rūkšties į skystą mėšlą, amoniakinis azotas pereina į amonio azotą, kuris yra įsavinimas augalų ir surišimas dirbožemio, vadinasi, jisai neišgaruoja. Parūkštinus srutas, azoto nuostoliai sumažėja dvigubai. Kadangi Lietuvoje daug girdime, kad yra rūgščių dirbožemio ir būtent tose vietose, kur yra gyvulininkystės ūkiai. Moksliniai tyrimai rodo, kad mėšlo rūkštinimas neturi jokios neigiamos įtakos dirvai. Nes Lietuvos sveikatos mokslų universiteto gyvulininkystės institute visų pirma yra atliekami tyrimai, tai tyrimai su srūtomis, su mėšlu, siekiant mažinti kvapus, azoto nuostolius. Ir jau prieš tai buvo atliekami tyrimai, tai su parūkštinimais, su vėriom dangom ir su vairiais kitom cheminėm medžiagom, kurios mažina srūtų kvapus, azoto išgaravimo nuostolių. O antras dalykas tai buvo
bendradarbiavimo su Žemės ūkio konsultavimo tarnyba. Pats pirmas procesas, ką reikia atlikti tam projekte, tai yra nustatyti srūtų rūgštingumą, kokios srūtos yra ar rūgštesnės ar nerūgštesnės. Tai mes atliekame gyvulininkystės instituto chemijos laboratorijoje ir šioje laboratorijoje nustatėme, kad pagal ir įvertinom pagal pH srūtų, kad mūsų laukam reikia panaudoti apie 20-30 kubinių metrų srūtų. Ir į pačią srūtas reikia terpti nuo 2 iki 3 litrų koncentruotos seros rūgšties. Ir manau, kad pavasarį busim pasirengę pilnai ir nuo balandžio pirmos, kaip leidžia reikalavimai srūtų laistymui, pradėsime naudoti parūgštintas srūtas. Ta technologija bus ne tik tai naudojimai dėgiama mūsų instituto gyvulininkystės eksperimentiniai bazė ir jinai bus demonstruojama. Ir kad žmonės žinotų, kad yra tokia technologija ir kad ji atneša naudą. Tai labai tikimės, kad šita sistema ne vien tik tai pinigais bus patraukli ūkininkams, tačiau mes apeliuosime ir į ūkininkų ekologinį mąstymą, į ūkininkų mąstymą į priekį, kad palikti švaresnę šalį po savęs savo vaikam. Thank you.